Nu ką aš darau, aš šiandien mano daily vlogas, ačiū, kad pasijungi mano video ir šito video tau bus patogiausia žiūrėti per telefoną, tai gero žiūrėjimo. Taigi, pirmas dalykas, kurį padarysim, tai varysim į šopuką nusipirkti pavalgyti ir dar kažko skanaus. Nu ką, šokam į savo striukytę, karočią, opa, opa, ir va, karočią turi tokį Jordaną kepuriuką, visai gražus. Bet žinai, aš jo nenešioju, tai jeigu norit, galiu padovanot, parašykit Instagramą kokosas69 ir padovanosiu belekam. Karočią, man labai patinka tas aids, kuris laiptiniai skamb, nes tada balsas labai gražiai skamb. Aš nežinau, kaip dabar jum girdis, bet man tai žiauriai zaibys. Nu davai, žiūrim, koks orelis laukia. Ir orelis iš tikrųjų nėra pasaka, bet manau, kadangi man netoli reikia eiti kišopo, tai bus zaibys. Karočią, kaukę palikau į baną, dabar turėsiu viltis atgal iki namų, kad pasimt supistą kaukę. Blet, kaip nervin, iš tikrųjų tokie dalykai minimalus. Nu ką, aš jau šopukę varom kažko pavalgyti, pažiūrėti. Nu, karočia, zaibys, yra mano mėgstamiausias, sumušteks. Nu, spėkit, hebra, ko važiuoju pasimti dabar skanaus. Žiūrėkit, kur atvažiavau, į labai gražų skyrių, kur yra labai daug skanių dalykų. Opa, opa, aišku, reikia pasimti vieną šaltą pradžiai, kol kiti atsišaldys. Nu ir ką, pasimam bambaliukais, labai skanus šitas alus. Antrą bambaliuką gražiai, trečią bambaliuką gražiai, na ir ketvirtą gražų bambaliuką. Nu ką, galim važiuoti, manau, tikrai pradžiai užteks kaip man vienam. Nu ką, hebra, turim viską, ko reikia, dabar galim varyti namus pavalgyti ir skaniai atsigerti. Pasišildom su mušteka savo labai skanų. Opa, taip, dedam ir šildom. Atidarom šaldiklį, atidarom savo stalčių, pasiemam savo skanų alų ir metam į šaldiklį, kad būtų dar skanesnis šaltas. Nu ką, kapojam savo sumuštinį, iš tikrųjų labai daug suvalgiau, nes jis yra bele kaip skanus. Aš tiesiog myliu jį. Tai va, kai turi kažko skanus pavalgyti ir kai turi kažko skanus atsigerti, tavo gyvenimas yra nuostabus. Ai beje, jeigu ir tu dabar valgai, tai skanaus tau, jeigu tu dabar geri alaus ir tau skanaus. Va, žiauri skaniai pavalgiau, skaniai atsigėriau ir galima pasakyti taip, kad gyvenu savo svajonių gyvenimą. Ne, šiaip juokauju, jeigu rimtai, tiesiog džiaugiuos, kad mogu pasidžiaugti už mažus dalykus. Žinokit, pats svarbiausias dalyks yra tiesiog džiaugtis už viską, ką tik turi. Nesvarbu, ar tai yra čipsas, ar tai yra saldainis, džiaugtis už viską ir tiesiog būsit laimingi, žinokit. Nes tai yra labai svarbu, nes iš tikrųjų laimė prasideda nuo mažų dalykų. Ne nuo didelių, ne nuo kokio Lamborghini ar nuo kokio didelio namo, žinai, bet nuo mažų. Nuo maisto, nuo gėrimų, žinai, nuo visko, kas yra maža. Tipo, enjoy little things ir būsi laimings. Tai va. Dabar pagalvojau apie savo plaukus, ne? Pirmieskit, aš negaliu dabar nueiti į kirpyklą, nes neturiu galimybių pasą. Tai ką man, blėt, daryt, nachui? Turiu nejaugi nueiti mašinėlę nusipirkti ir pats savo galvą nusiskus, arba paprašyti, kad kažkas nuskustų? Man atrodo, taip ir turėsiu padaryti. Žodžiu, man tas galimybių pasas atrodo labai didelė neteisybė. Tuo prasme, vieni žmonės gali vienus dalykus daryti, kiti tų pačių dalykų negali. Atrodo, seniau visi galėjom daryti tą patį visą, ne? O dabar atrodo, kaip atskirti, žinai, kaip būtų suskirstyti žmonės dabar į rūšis. Atrodo, kad dabar vieni geresni, o kiti blogesni, nors iš tikrųjų visi tokie pat. Ir šiaip aš nesu nei už skiepus, nei prieš skiepus. Aš pagalvojau, tiesiog palauksiu, kol ištirs iki galo viską, ne? Tas bus 2023 metais, kaip jie sakė, ir tada gal ir pasiskiepysiu. Ir pagalvojau, žmonės patys vartoja dar didesnį šūdą. Tai tikrai nereiks stumdžinai ant tų, kur yra pasiskiepėję, nes net nežinai, ar alus blogiau, ar skieps blogiau. Nu, bet kokiu atveju mes visi mirsim. Tai va, aš nežinau kaip jūs, bet aš tai vapšė nebijau mirties, aš gal netgi laukiu, kol iškeliausiu iš šito pasaulio, nes aš tikiu, kad kažkur yra geresnis pasaulis nei šita vieta. Ir pagalvojus apie šitą pasaulį, ne, aš esu maksimum pozityvus, kad ir kiek šūda yra aplinkui, kad ir kiek šūda vyksta, ne, aš vis tiek esu pozityvus, žinai, su kokia mintim? Kad aš kažkada iš čia iškeliausiu. Tipo, man taip juokinga, kai kiti bijo mirtis, ane? Juk tai taip, a taip įvyks, tipo, kam bijo to, kas įvyks, karo čia. Tai yra per daug nelogiška.
Ir šiaip aš nemanau, kad mes esam tiesiog paprasti žmonės, žinai, sudaryti iš kaulų ir žodžių mėsos ir tiesiog fizinio kūno. Aš manau, kad mes esam kažkas daugiau, nes mes jaučiam jausmus, mes turim sąmonę. Atrodo, kad mes egzistuojam kažkur aukščiau ir kad tikrai šis gyvenimas yra tik maža dalelytė visko ir kad po to mes kažkur kitur egzistuosim, kažkur, kur viskas yra nuostabu. Žinai, kaip sakoma, utopija. Utopija yra toks dalykas, kur tiesiog nuostabus pasaulis, kur viskas yra tobula. Tai aš tikiu, kad kažkur egzistuoja utopija ir kažkada ten išskrisiu. Ble, aš pagalvojau, tuos dalykus, kuriuos tipo yra neteisinga daryti, jos yra veiks smagiausia. Pavyzdžiui, pasiėmė druskos, patraukė. O ne? Ir tiesiog toks smagus jausmas pareina į plaučius ir tiesiog taip gera būna. Ir mes sąmoningai darom dalykus, kurie žinom, kad mums kenkia, bet mes vis tiek tai darom ir mums tai patinka. Ir nesvarbu, kiek ten būna reklamų, kad nuo to ar to mirsi, ne, žmonės vis tiek tai daro ir jiem pochui. Ir kai pagalvojau, ne, visi vartoja kažką gyvenime, ar tai kavą, ar tai cukrų, ar tai cigaretės, ar tai energetinius gėrimus, visi kažką pasirenka, kad turėtų energijos arba apsinešt, kad atitrūkt nuo šito pasaulio. Arba kad atsipalaiduot, nes visiems užknista rutina, kuri yra pas daugumą žmonių gyvenime. Tai pavyzdžiui, aš visą laiką bandau kaip nors tą rutiną išjudinti, dažniausiai tai darau su video, nes man tai pakelia nuotaiką ir manau, kad ir jums reikia kažką daryti, kad jūs pasikeltumėt nuotaiką ir kiekvieną dieną, kad būtų kažkom išskirtinė ir kad jums tiesiog tai suteiktų laimės. Nes jeigu kiekviena diena yra tokia pat ir nieko nėra nauja, tai tau tiesiog atsibost gyventi. Todėl visą laiką reikia veikti kažką naują, kad jausis gerai širdį. Ir reikia turėti kuo daugiau hobių, kad gyvenims įgautų prasme ir kad mes būtume laimingi. Tai va, darykit tai, ką mylit ir jūs būsit laimingi. Nesvarbu tai kenk jums ar ne, nesvarbu tai patinkit jiems ar ne. Tiesiog darykit tai, ką mylit ir jūs jausitės laimingi savo viduje. Ir šiaip manau, kad jeigu viską darai su saiku, tai tau niekas negali pakenkti. Svarbiausia yra išlaikyti balansą gyvenime ir jaustis gerai. Nu ką varau dabar su draugais į pisio alų, žinai, čia viens irgi neprigersi, kaip sakant. Tik problema tame, kad labai lyn laukia. Nu va, karo čia ką tik su draugeliais pakimarinau, visai smagu buvo, žinai, kartu atsigert. Žinai, vis tiek smagiau nei vienam gert. Dar norėjau vieną dalyką pasakyti, davai pakomentuokit, tipo, ar dabar geresnė kokybė, ar prieš tai. Nes dabar įsijungiau kitą kamerą, tai man, žinai, iš tikrųjų tai yra svarbu, kad jūs žiūrėtumėt video su geresnė kokybė. Tai davai komentuojam, labai man padėsis. Tai va, dar pasiliku namuose vieną šaltą lučią, karo čia, kad skanės gerai grįžus. Nu dar išausiu tą vieną ir žiūrėsiu, ar dar reikės, ar nebereikės alaus. O kaip skaniai bėga, o kaip gražiai putytė kaupės, kaupės. Nu davai, į sveikatą. Tiesiog nustabus skonis. Karočia, šiaip seniau visiškai nemėgdavau alaus, bet kai atsigėriau šaltą alaus porą kartų, tai galvoju, kad alus yra zaibys. Tai va kaip nusprendžiau sukurti girts vlogą, tai karočia pagalvojau. Gi aš vis tiek kažkada iškeliausiu į šitą pasaulį, žinai, tai galvoju, reik bent vieną vlogą sukurt kaip geriu, žinai. Nu bent jau vieną, žinai, galvoju, gal kažkam patiks, o gal kažkam nepatiks, bet bent jau būsiu pabandęs. Tai va, karo čia man neužteka alaus, tai varom dar į šapuką, pasimsim kokius 3 alaus ir tada tikrai gerai užbaigsim vakariuką. Nu ką, atėjau į šapuką, dar pasimsim aliuką. Nu ką, čiumpam savo meilę ir išgerkim normaliai. Antrą bambaliuką. Nu ir trečią bambaliuką. Nu ką, pisam strongu, tikrai gerai jisai šiam vakarui. Žinot, man patinka karo čia taip pasistumti vežimėlį ir varyt kaip mažam vaikui. Opa! Drift, drift, tokio drift. Tai va, karočia, sutikau draugų, dabar pisim alaus, karočia, nahui. Ir tikrai normaliai pakimarinsim. Draugai nesirodo, bet karočia, alaus tai tikrai yra. Tai karočia, ką tik grįžu į chatą, nu ir ką, toliau pisam alučio ir tęsiam savo vaibą. Tai karočia, kaip matėt, man šiandien diena praėjo labai sklandžiai, labai geros nuotaikos buvau visą dieną ir labai laimingas. Tai žodžiu, labai ačiū, kad žiūrėjo šitą video, aš pirmą kartą filmavau tokio kontento video, aš tikiuosi, kad jums labai patiko, ačiū, kad žiūrėjot, aš labai jūs myliu ir linkiu jums nuostabios dienos.